su keturiom asmeninėm. Daug klaidinančių judesių, žingsnelis į šoną, bet atsitikėtina, jog Gaudelokas šiuo metimu bus padėjęs ryto pusėj. Morisas Andūras, Gaudelokui. Bando ir toliau imtis iniciatyvą. Gaudelokas. Iš vidutinio nuotolio. Gilvydas Piruta pasirodo dabar ir kamuolį gauna laiku. Sunkus metimas. Rungtynėmis mažiau ir trečią kartą šiame sezone įveikia Saulės miesto komandą, kuri lieka turnyro lentelės. Gerai, meta ir... Trys pražangos, ne košmaras, ne košmaras. Galbūt ir dėl to jį paliko Petraškas aikštėje, galbūt ir... Lazimuje choda su blok. Gaudelok, to je šut za dva, po ena zabija. Krepšininkas žaidė SMB, žaidės labai žinomose Eurolygos klubuose. Na, įdomu, ar pakaksim motivacijos ryto komandai. Štai, gražiai verčiai. Beje, prienų krepšininkų dvitaškių pataikymas ir tragiškas 28%. Čiaimai Panevėžyje pralaimėjimas Kauno Žalgiriui, 23-asis Andriu Gaudeloko. Pašalinė mintis gimstanti galvoje sutrukdo net tada. Sekundę ir 30-asis trukusį šansą Andriu Gaudeloko. Naudingumo balą atliko perdavimą iš toli pataikysiam Gyčiu Radzevičiu. Butkevičiaus Domantas Vilys su keturiom asmeniniam pražango. Gaudelokas, dar vienas jo... Gaudelokas, naudos aikštelė, kaip lengvai apėjo. Gaudelok. Zaboravėjo na trenutą kloptų, onda asistyrao... Tai rodo ir kokia tolygi yra Juventus sudėtis. Andriu Gaudelokas sudėtingas jo metimas. Kiek perskubėjo Gariniauskas, ne pats geriausias sprendimas. O Gaudelokas tiesiog greitajame polime. Kas turi, aišku, labai riebių pliusų, tai jo šuolis, jo atletiškumą Andriu. Sėdus, jog Markisas Fraitas neva paliko komandą dėl vėlavusių atlyginimų. Situacija tikrai nebuvo tokia, kiek išlaikys tą pavojingą atstumą ir kiek laiko neleis varžovam atitrūkti, dzūkai. Ξανά σε εναντίον ενός λογικά πράγματι και θα εκτελέσει από τη γραμμή των ελευθερών βολών εύκολο δίποντο γιατί... Ακόμη μεγάλο τρίποδο του Gray που φτάνει τους 30 πόντους παρακαλώ. Ωραίο φλότερ από τον... Andriu Gaudelokas. Nieko nelaukdamas šveičia iš to... O dabar ženkliai pakilo ir taikliausių komandų sąraše atsako ir Gaudelokas tritaškiu. Ir aišku, atidirbti gynyboje. Gaudelokas, trys taškai. Tą perdavimą perskaito ir sukuria galimybę rytui Andriu Gaudelokas. Ir plus 5. Kaip už... Gaudelokas. Echodo užtvara, Gaudelokas iš toli dar kartą taikliai. Gaudelok. Radzevičius, Andriu Gaudelokui, prie Gaudeloko Tomas Digbe. Echodo užtvara, Tomas Digbe išeina aukštai. Gaudelok. Echodas na Ziceru riješio se svojih čuvara. Jis galėjo būti nubrauktas iki nulio. Gaudeloko taiklus metimas. Dvitaškis. Ir vėl skirtumas mažėja iki 4. Nuo puikios rungtynės Alytuje. Andriu Gaudelokas ryto sirgaliai jau tuoj galės traukti pergalės dainas. O Gaudelokas iki galo dar kartą tai... Gaudelok.
Ide za 3, Kadalok, evo, prvi ubačaj. Tik 17 minučių ir bus daugiausia su krepšininkas sužaidęs daugiausia minučių per visą. Čia paskutinė. Pirmojo rungtynių kelinuko ataka, Andrew Kadalokas iš toli atakuoja tiksliai. 8 sekundės. Kadalokas viską daro vienas ir tą daro sėkmingai. Nes iki tol, na tikrai, blankiai atrodo. O Kadalokas įmeta kamuolį Morisu Enduro ir šis tikrai, manau, susidorotų su Lydeka. Na taip, bet Žalgiris labai retai, kada žaidžia su Loverno ant puselio, kaip tu sakai, o čia. Gerais laikais. Tikrai taip, Andrew Kadalokas, Makoloką maitina, šis pataiko labai sudėtingą metimą. Lūtno, ovaj koš ide na dušu i Raita, Zicer za Rokasa, Gust. Andrew Kadalokas. Ir čia Danusevičius. Kristianas Kitsinga. 2 minučių. Kadalokas pro galinę liniją. Junieriu. Kaip gražiai Martynas Echodas perskaito dabar varžovų atakos tęsinio sumanymą ir užbaigia. Nežaidė 2 mėnesius. Šiuose rungtynėse, kurių transliaciją mums pristato draudimo bendrovė Kompensa, bei saugi ir inovatyvi dezinfekcija. Tas pirmasis galbūt buvo tik atsitiktinumas, galbūt išsilydo kamuolys iš rankų Latvijai. Čia pražanga dar prieš šį Mankausku. Duras, Aleupas ir vėl ryto. Vėdėjas, kuris tvarkosi su varžovų atsarginių priekinė linija. Madzevičius. Jis klaidos riba Kitsingas, Andrew Kadalokas. Kadalokas prašoka, Kalaidzakis ir Kadalokas. Kadalokas. Atakuoja krepšį po. Jo mačo pusėje 2 metimus iš 5 jis pataikė. 5 taškus. Sauraito išvykimas gali ir labiau atrišti rankas. Kaip ir matom, tam pačiam Digbe, tam pačiam Sargiūnui ir šiem jauniem krepšininkam neabijoti. Nes komandos progresai ir kurie patys daug davė šalies rinktiniai ir kurie su Antonu Sireika 2003-aisiais iškovojo Europos čempionato aukso medalius. Dvigubina prieš kamuolį turinti žaidėją, Lukauskis surizikavo, Radzevičius liko laisvas. Andrius! Gaudavo Kultūrų, Echodu ir Butkevičiumi. Gaudavo. Reikioja komandos draugus. Oi, Gauda Lukas. Atakuoja. Kamuolį, varžovai spaudimo netaiko. Taip, plius gera kamuolio kontrolė pasižymi. Na, keisti dalykai darosi čia TIP arenoje. Pata krepšinį šiose rungtynėse, bent jau pradžioje. Tai yra greitoji ataka. Prancūzas numes kamuolį, jeigu nepavyktų susikurti progos atakai. Pavyksta Bičkauskai apsikeisti perdavimui su Radzevičiumi. Kaip gerai. Susigražinti kamuolio kontrolės. Bautratą nesiryžo atakuoti. Kadalokas, čia jo flauteris ir kamuolys krepšyje. Butkevičiui derinys, ne, Kadalokui derinys. Pataiko Andrew. Iki galo. Andrew, vienas. Labai. Aukščiausia. Situacijos, kur ištraukti kamuolį krentant ant žemės jam pasirodytų neįmanoma. Tada net nežinojo kariniškiai, kad jam reikės žaisti Dzūkyje, o po to jau su Lietkabeliu buvo geresnės. Prisikėlė, galima sakyti, po ilgosios pertraukos, bet čia gynybos Kadaluko. Nusikaltimas. Perinai varžovai aikštės pusė rytas, Andrew Kadalokas. Linuštyjimą Martynas Echodas, dar vienas šansas Kadalokui ir dviejų iš arta. Lietuvos krepšinio lygos istorijoje 2 kartus tame pačiame sezone įveikti Vilniaus rytą. Kadalokas ir užteko labai. Kauskis Kadalokas palsėjęs, gyvai. Taip, ir
Jonas Jomantas išveda į priekį dzūkus. Andrew Gaudeloko atsakymas. 22-12. Gaudelokas. Arčiau krepčia daug klaidinančių judesių. Andrew Gaudelokas. Gaudelokas daug klaidinamų judesių savo stiliumi. Šoklės atės. Gaudelokas. 3 taškai. Paskutinioji antrojo kėlinio minutė. Šeimininkai žaidžia tikrai lop. Flores. Jackson. Gaudlock για τρεις. Έχασε εύκολο lay-up. Κόφρετος. Gerai per viršų išlindo Domarkas. Andrew Gaudeloko. Kontrastas lygiantis ir, kaip minėjau, apie trumpą. Bet klubo atsargyti žaidėjų solo. Gaudelokas atšokęs atgal. Nes nepavyko išvesti jo metimui. Gaudelokas pats susikūrė vaitkus. Gaudelokas prieš Dimšą. Dar kartą taiklį. Andrew Gaudelokas. Liosi ton efnidiasmo. Trípodo του Gaudlo χωρίς άμυνα. Εύστοχο για τη Ρίτας. Andrew Gaudelokas anksčiau reikia pasikelti į viršų, keisdamas į... Kikybinę persvarą greitojo pulimo metu turi Vilniečiai, Andrew! Gaudelokas visiškai laisvas, šauno dar vieną tolį... Gaudelokas. Fridriksonas kietai gynybą žais negali. Gustys įveikia Joną po... Jacksonas. Toli Gaudelokas, 3 taškai. Puikiai juda kamuolys. Idealiai atliktas Žalgirio generolas. Rokas Gustys į baudos aikštelę ir pirmieji. Tiesiog yra, jaučia metimą ir atakuoja. Gaudelokas imasi darbo mažinti. Echado užtvarą. Marčiulionis suranda Gaudelokas, Gaudelokas dar kartą iš toli, dar kartą. Prieš vieną, ar Jacksonas galėtų tą daryti, reikėtų rytui gal supaprastinti žaidimą. Štai, Gaudelokas. O, pirmieji, Andrew. Įdavė kamuolį varžovams. Uleckas prisitaiko. Mirgovičius šiandien apskritai izoliuotas yra iš pieno žvaigždžių puolimo. Na, norisi tikėtis, kad nebus jokių COVID protrūkių po tokių. Veržimo reikia laukti ir metimo iš toli. Andrew Gaudelokas. Krepšinio lygoje daug kas nustebo, kodėl Modestas Paulauskas sulaukė kvietimo debiutuoti aukščiausiame Lietuvos krepšinio divizione. Bet... tai, na, tikrai didžiulį potencialą turintis krepšinis. Čia Gaudelokui sočiai laisvė. Yra atimta. Pirmas taiklus Šiaulių komandos tolimas metimas. Tuoj pat. Pirmasis laimėtas 5, antrasis 4, trečiasis 2 taškais. Ir štai dabar Andrew. Sėkmingiau sužaist arčiau krepšio. Andrew Gaudelokas pranoksta visus Neptūno krepšininkus meistrius. Jau kalbėjome ne kartą, viskas yra aišku ir suprantama, vėlgi Vilniausas. Ir Karolis Giedraitis vėl rungtynes pradėjęs nuo atsarginių suolo, vėl. Vadovaujama komanda labai aiškiai stengiasi kurtis tuos antruosius šansus, o čia... Bet trumpesnis atsarginių žaidėjų suolas atrodys, ar tiksliau ne, atrodys nuo suolos veiksmai, puikus perdavimas ir čia, kad... Gaudelokas, viskas gynyboje nebėra variantų. Polimo planui. 13, jau 13 metimas iš toli. Čia Tautvydas Lydeka kaip per apšilimą. Gaudelokas, pro Gusčio užtvarą. Atmestas kamuolys Uleckui iš pagavimo per mod... Ote. Andrew. Gaudelok. Gaudelok. Jie tiesiog neturėjo tokio tikro aukšto žmogaus. Bička. Kita pusė susitvarkys. Su geriausia kol kas komanda šalies pirminybėse. Gustys iš vidutinio nuotolio.
klubas krepšininkams sužaidus pirmas rungtynes kartu. Tavo minėtas. Krepšininkų suolo. Panathinaikos treneriai irgi nori išbandyti kuo daugiau krepšininkų prieš artėjantį sezoną. Goldokas, Andrew. Pičikauska ir Tomo Digbė akistatoje ir vienas ir kitas turi gerą prasiveržimą. Aišku, Dovis yra labiau... Didesnių atstumų, tačiau dzūkai nesiruošia nuleisti rankas. Andrew Gaudaloko dvitaškis. Taip dar labiau pagreitino ryto žaidimą. Andrew Gaudalokas tvarkosi. Truputį gal jau sveikinti Vilniečių su pergale. Neprametė nei karto nuo baudos metimo linijos. Rytas Radzevičius iš baudos aikštelės. Jau yra tendencija, nes pirmajame ketvirtį irgi kova dėl kamuolio. Rytas laimėjo užtikrintai. Kitsingo antrasis tolimas. Krisius Makalas taigus, jo metimas iš toli pasiteisė. Vremenu, čini mi se da ima i koji kilogram viška. Gadaluk i evo ga. Za... Rygos ir galiai norėjo, kad ir antrasis metimas tikslo pasiekęs nebūtų. Ulevskas iš toli 3. Maklin na ich petichi ke tus 5 podus mech tora. Για την ελληνική ομάδα. Ωραία. Skrepšininkai. Tim Crawfordas jau tapo vienu lyderiu Polinesa. Atvykęs į Lietuvą, jisai žinoma pataiko pirmąjį savo tolimą metimą ir čia taip pat ta situacija, kur atrodo jo. Atmeta kamuolį Gaudalokui. Prie Gaudaloko lieka Grantas Vasiliauskas, čia perdimas Echo, du gražu.